Labas, norėčiau, kad užsidėtumėte va štai šitą virtualios realybės šalmą. O dabar aš galiu jums rodyti tai, ką noriu. Visa tai virtuali realybė, į kurią pasinerti tai reikia lango, o tas langas virtualios realybės akiniai arba šalmas. Aš esu Algirdas Stonys, IT paslaugų ir inovacijų įmonės Telesoftas įkūrėjas ir vadovas. Noriu Jums papasakoti apie virtualią realybę, į kurią ką tik buvom pasinėrę. Virtuali realybė arba miksuotoji realybė, išplėstoji realybė. Tai programinės įrangos pagalba atvaizduojama informacija. Ši realybė sukurta ir pateikta taip, kad vartotojas ją supranta kaip realiąją, tikrąją aplinką. Raktas, kuriant virtualią realybę, yra realistiškas judėjimas, realistiškas atvaizdavimas. Programa turi simuliuoti vaizdą, kurį matome sukiojant galvą, taip suteikiant vartotojui visiškai laisvę žiūrėti bet kurio kampu. Todėl akiniuose ir šalmuose yra montuojami akcelerometrai. Akcelerometras yra nedidelis prietaisas, skirtas nustatyti sukimosi pagreičiui. Dažniausiai akcelerometrai yra kelių krypčių – X, Y ir Z ašimis. Akcelerometras leidžia pajusti, į kurią pusę linksta pats įrenginys, pagal tai galima atkartuoti sukimosi vaizdą. Tačiau neužtenka žinoti tik sukimosi ašies. Dažnai mūsų visas kūnas juda, mes vaikštome patalpoje, vaikštome įvairiomis kryptimis, mūsų kūnas juda į priekį arba atgal. Dėl to reikalingi erdvinės vietos nustatymo prietaisai, taip vadinamieji trakeriai. Dažnai jie pastatomi ant specialių stovų erdvėje, kur mes vaikštome. Šie prietaisai mus gaudo, tarkim, infraraudonųjų spindulių pagalba. Tikroje realybėje mes objektus galime ne tik matyti, bet juos ir liesti. Dėl to labai svarbu sugebėti perkelti ir objektus, kurie iš tikros realybės į virtualią realybę. Tokiu būdu mes galėtumėm perkelti štai šitą kėdę ir paversti ją virtualioje realybėje pukine. Dėl to populiariausiai išplėstinės realybės įrenginiai naudojasi ir kamera, kuri įmontuota įrenginio priekyje. Ar ta kamera gali būti mūsų regimojo sektoriaus, o taipogi tai gali būti ir ultragarso kamera. Iki pilnos realybės dar trūksta kvapo, šilumos, vėjo ir kitų pojūčių. Tačiau paieškojus Google, galima rasti jau sėkmingai veikiančių prototipų, kurie leidžia ir šituos pojūčius mums pajausti virtualioje realybėje. Virtualios, išplėstosios ir miksuotos realybės pritaikymui nėra ribų. Viskas, ką mes galime daryti realybėje, galime daryti ir virtualioje realybėje. Tai tik fantazijos reikalas, o paskutiniu metu ir verslo reikalas. Virtuali realybė išsigelbėjimas specifiniams mokymams, pavyzdžiui, kaip aviacijoje teisingai pildyti kūrą į Boeing lėktuvą, arba keisti lėktuvo padangas ir ratus, iškrauti krovinius. Aviacijos mokyklos ir oro linijos kūrė virtualios realybės klases savo darbuotojams. Ir tai yra ne tik pilotams, bet ir stiuardesiams, antžeminiam aptarnaujančiam personalui. Klasėse simuliuojamos krizinės situacijos, kur, tarkim, stiuardesės gali pamatyti ir pajausti kritinės būsenos klientus, kurie gali nepaklūsti jų nurodymams, kurie gali pašokti nuo kėdžių, netgi mėtyti lagaminus. Virtuali realybė dar naudojama ir medicinoje. Panardinimas į kitą realybę, arba angliškai immersiveness, suteikia galimybę apgauti žmogaus smegenis. Tarkim, nuo nudegimų kenčiantis pacientai panardinti į virtualią realybę, kuri suteikia jiems šalčio jausmą, vat kaip šitą Antarktidą. Leidžia tiems pacientams pabūti šaltyje, o tai ženkliai sumažina nuskausminamųjų naudojimą. Jiems paprasčiausiai mažiau skauda. Reabilitacija, virtuali realybė, yra nauja meka. Kai pavyzdžiui, atstatant nervinius ryšius pacientams po insulto, reikia atlikti daug pratimų, naudojant tam tikrus reabilitacijai skirtus įrenginius. Dažnai atlikti pratimus yra truputį nuobodu netgi ir sveikam žmogui.
Tačiau panaudojant virtualią realybę, galima reabilitacinius įrenginius sužaidybinti. Įsivaizduokime, kokią didelę motivaciją gali turėti pacientas, jei jis pajudins pirštą ir taip išgelbės princesę žaidime. Statybos įmonės jau dabar turi daugybę prototipų su išplėstosios realybės akiniais. Štai jūsų namuose jūs norite pasikabinti ant sienos paveikslą ir norite išgręžti sienoje skylę su grąžtu. Bet nežinote, ar ten eina laidai ar ne. Būtent naudojantis išplėstosios realybės akiniais ir įkraunant ten tikslius brėžinius, galima visiškai tiksliai pavaizduoti sieną ir visas instaliacijas joje. Taip pat išplėstą realybę galima pritaikyti ir lauko darbams. Žinoti, kur galima kasti, o kur ne. Žinoma, didžiausia ir pati linksmiausia yra žaidimų rinka. Pasirodžius Sony PlayStation VR, iš vis virtualios realybės žaidimai pradėjo aukti eksponentiškai. Visai neseniai išėjo Beat Saber, mano mėgstamiausias žaidimas, kur galima groti dubstepo muziką su lazeriniais kardais. Patogus išplėstosios realybės naudojimas leis visiškai kitaip matyti ne tik reklaminį, bet ir socialinį turinį. Žmogui pažvelgus į veidą galima bus matyti jo socialinį profilį ir kontaktus. Mes galėsime nusiųsti kontaktus, žvilgsniu valdyti komunikaciją, įsijungti gestų kontrolę. Manau, mūsų visų tarpusavio bendravimas pasieks visiškai naują lygį. 10-20 metų laikotarpiu atsiras ir implantai, kurie leis viską valdyti mintimis. Jau ir dabar yra žmonių turinčius tokius implantus, kaip Lietuvoje neseniai viešėjęs žmogus kiborgas Nilas Harbisonas. Jis negali matyti spalvų nuo gimimo, todėl jo galvoje yra sumontuota mažytė kamerytė, kuri siunčia jam informaciją apie objektų spalvas tiesiai į smegenį. Kartu su jumis virtualioje realybėje buvo Algirdas Stonys. Pasinerkite į inovacijų ir mokslo realybę ir kitą kartą įsijunkite pamokslą.